ir sunku, kai gal pradėjome ne tiek gynyboje lyg ir tvarkėmės palime, negalėjom niekaip pataikyti, o paskui atsirado greitis, atsirado pataikymas ir pabėgom rezultatę. Sunku daugiau ką komentuoti, nes skirtumas 300 taškų. Ten antro kėlinio pačioje pabaigoje tokia spurtą surengėt, gali būt, kad tai davė įtakos toks kaip psichologinis prieš pat ilgąją pertrauką? Manau, kažkiek gal ir buvo, bet labai minimaliai, nes trečią kėlinį pradėjom ir susitvarkėm, ar ten tie būtų ar 7 taškai, manau, ar 4, tai rezultatas toks pat būtų buvęs.